Vienas iš neįprastų dalykų, apie ką kalba mūsų puslapis Balaram LT, yra tai, kad anksčiau visame pasaulyje gyvavo vieninga vietinė kultūra. Ne šiaip pirmykštė kultūra, bet kultūra, kuri daugumo atveju pranoko mūsų šiuolaikinę. Šita civilizacija gyvavo visame pasaulyje ir būdavo vieningi valdovai, pasaulio imperatoriai, kurie karta iš kartos valdė visą pasaulį. Ir ši civilizacija, Vedos kalba, gyvavo tūkstančius ir netgi šimtus tūkstančių metų. Kaip ir pačios Vedos pranašavo, šita kultūra pasiekė savo saulėlydį prieš 5000 metų, kuomet vidinių konfliktų ir tam tikrų kataklizmų dėka ši kultūra žlugo. Jūs turite manęs paklausti, kodėl istorijos vadovėliai nekalba apie šią kultūrą. Turime suprasti, kad istorija visą laiką buvo politiškai angažuota. Netgi tai, kas vyko maždaug prieš 15 metų, sausio 13 dieną, skirtingos šalys interpretuoja visiškai skirtingai ir mes negalime susitarti dėl vieningos idėjos. Tai ką kalbėti apie tos įvykius, kurie vyko prieš 5000 metų ir dar seniau? Jie yra visiškai nuplauti mūsų užmarštyje. Kuomet vedinė kultūra ėmė žlugti, prasidėjo taip vadinamas Kali amžius, kurį pranašauja Vedos ir jos kalba apie tai, kad šiame amžiuje bus praktiškai visiškai prarastos, išaukštintos, harmoningos žmogaus savybės, kurios vedinė kultūra buvo taip puoselėjamos. Nors vedinė kultūra buvo žlugusi, tačiau visame pasaulyje buvo labai stipriai įsitvirtinę papročiai ir įvairius kultūriniai aspektai, kurie buvo sutinkami visame pasaulyje. Pavyzdžiui, svastiką vis dar likščiol galima rasti kiekvienam pasaulio kampe, pradedant nuo Amerikos, baigiant Azijos kraštais. Bet istoriškai taip susiklostė, kad romėnai, visų pirma, plėsdami savo teritoriją, užgrobdami naujas žemės, masiškai naikino bet kokius vedinės kultūros liekanas. Paskui lygiai tą patį darė, pristengdami krikščionybę europiečiai. Plėsdami savo teritorijas, jie griovė tuometinės likusias vedinės šventyklas. Čia pat Lietuvoje, mes žinome, po kiekvieną bažnyčią stovė senovinė pagoniška šventykla. Ir buvo naikinami bet kokie kiti istoriniai faktai ir trinami žmonių atminties. Kitame pasaulio krašte lygiai tą patį darė musulmonai, plėsdami savo teritorijas. Jie masiškai naikino visus vedinės kultūros įrodymus ir likučius. Taigi, po tokių istorinių įvykių mes matome, kad ši vedinė išmintis yra praktiškai ištrinta ir praktiškai sunaikinta. O žvelgiant į neseną Lietuvos istoriją, mes matome Rusijos caro vykdytas represijas, masinius žudimus ir trėmimus, lygiai tą patį darė tarybinė valdžia ir nacistinė valdžia. Ir to pasiekoje mes praradome didžiausią turtą, tai yra visuomenės galvą. Visuomenės praradom savo šviesuomenę. Ir to pasiekoje turime tokią socialinę, ekonominę ir politinę situaciją Lietuvoje, tokią, kokią turime. Vienas lietuvis vidutiniškai praleidžia 7 valandas 40 minučių prie masinio informavimo priemonių. Kai tuo tarpu savo vaikais, kiekvienas tėvas ir mama vidutiniškai maksimum kokybiško laiko per dieną praleidžia 30 minučių. Tai yra labai daug, nes Amerikoje šitie skaičiai tai siekia 5 minutes per savaitę. Taigi visiškai akivaizdu, kas formuoja žmonių pasaulėžiūrą ir jų vertybės. Ir didžiąja dalimi yra masinis informavimo priemonės, kurios gyvena iš reklamos ir tam, kad gautų pajamų, jas priverstos kovoti, kad kuo daugiau sulauktų žiūrovų, kuo daugiau sulauktų paspaudimų. Dėl to jie nėra net ne iš blogos valios, jie nėra suinteresuoti, rašyti ir kalbėti apie vertybės, dėl kad tai nėra populiaru. Jie yra priversti kalbėti apie tai, kas bus populiaru, ką žmogus stebės, ką žmogus žiūrės, nes jie priversti gauti pajamų. Labai geras pavyzdys yra alkoholio reklama, iš kurios turbūt 50% pajamų gauna visos masinio informavimo priemonės. Ir koks save gerbintis žurnalas, laikraštis ar televizija galės išdrįsti kalbėti apie tai, kad reikia uždrausti reklamą arba kodėl
valdžia kas met vėl atideda, juk jie tada praras pusę pajamų. O žurnalistai irgi žmonės, irgi turi paskolas, irgi turi vaikus, jiems irgi juos reikia auginti. Todėl Balaramos portalas skelbia visiškai naują koncepciją. Mes nesiekime išgyventi iš reklamos, nesiekime kurti vertybės nešančius reportažus ir tokius patrašytis straipsnius. Ir mūsų portalas bus išlaikomas iš gerų žmonių valios. Mes siekime surasti bent 108 mecenatus, vieną iš jų galite tapti ir jūs. Bet šį kartą reportažas ne apie tai. Vedas pranašauja apie aukso amžių, kuris prasidėjo prieš 500 metų. Ir pasak pranašystės, po truputį atsiras žmonių, kurie nepasiduos Kali Jugos įtakai ir po truputį ta masė vis didės. Ir kada jinai sukaups, tokių šviesių žmonių masė susikaups bent 1% visos populiacijos, Kali Jugos degradacijos poveikis sustos. Ir būtent toks yra tikslas Balaramos portalo, tai prisidėti prie šitų įvairių šviesių judėjimų, kurie skatina žmonės nustoti degraduoti, kurie skatina žmonės pradėti gyventi visiškai blaiviai, kurie skatina žmonės gyventi harmoningai ir skatina žmonės pradėti vidinį dvasinį gyvenimą. Tai yra ne teoriškai turėti kažkokią tai tikėjimą, bet idėja ta, kad kiekvienas žmogus pagal savo širdį, pagal savo tikėjimą turėtų kiekvieną dieną atsidėti širdies valymo praktikai. Nes kaip ir nevalant kambūrio dulkės sėdę, nors ir nieko blogo tenais nedarome. Taip ir mūsų širdį, jeigu mes tik tai teoriškai priimam, kad yra Dievas, kad yra Jėzus Kristus, kad yra Krišna, kad yra Lachas, kad yra visuotinis tėvas, Dievas, bet nieko nedarome, tai mes nieko negeresni už paprastą gyvūną. Beždžionė irgi yra vegetarė, beždžionė irgi žaugina savo vaikus, bet žmogus yra pašauktas padaryti kažką daugiau, pašauktas pažalinti vidinę dvasinę meilę, kuri paprastai neatsiranda, vien tik tai gyvenant ir vien tik tai tikint kažkokiom teorijom. Jis atsiranda praktikuojant dvasinį gyvenimą, tai yra kasdienė malda, kasdienė meditacija, kasdienė dvasinė praktika. Kad ir kiek mes galim tam skirti, pradėkime nuo 5 minučių, paskui 10, paskui 20 minučių ir palaipsniui aukime ir švarinkime savo širdis. Lietuvoje yra 3 milijonai žmonių, tai 1% yra 30 tūkstančių. Jeigu Lietuvoje atsiras blaivių, šviesių, harmoningų 30 tūkstančių žmonių, kurie kiekvieną dieną atsigrėžia į dvasinę energiją ir sėmėsi iš jos meilės ir paskui kiekvieną likusią dieną ją spinduliuoja, tai mes Lietuvoje turėsime perversmą, kuris turbūt gali tapti ir pionierišku visame pasaulyje. Galbūt Lietuva ir taps ta šalis, kuri parodys kelią visam likusiam pasauliu. Negalime žinoti, bet galime kiekvienas pradėti nuo savęs. Ir tą ir noriu pakviesti kiekvieną iš mūsų žiūrovą, tai prisimti savo asmeninę atsakomybę ir tapti tuo švyturį, kuris atneš aukso amžių į kiekvieną širdį ir kiekvieną šalį. Ačiū jums, mėly žiūrovai.